Sveiki. Labą dieną. Aš Marina. Aš Jurgita. Labai malonu. Ir kiek jūs pasiruošusi keistis? Na, esu pasiruošusi, bet ant kiek taip to tikslumo gal negalėčiau įvardinti. Sakykit, taip, aišku, jo. Bet gal yra kažkokios tam tikros ribos. Ribos. Tikriausiai yra ilgis. Jo, yra ilgis. Kirpimą priderinsim prie jūsų plauko struktūros. Na, ką aš matau jo ir ką man norėtųsi prie jūsų veido, akių spalvos, aš norėčiau pašviesinti plaukus, bet pašviesinti tokią natūralią spalvą. Aš netapsiu labai blanki. Ne, netapsit, nes mes paryškinsim šaknis. Nu, matot, kadangi jūsų gan ryškus brožai veido, tai dėl to jums ir nereikia tokios labai šviesios. Siūčiau tiesiog natūraliai pašviesinti tos galiukus ir patamsinti šaknis ir atrodysi tobulai tikrai. Aš pasiruošusi. Liuks. Duokit 5. Dabar matot, pas jumis yra raudonas atspalis. Jūs matot, raudonį atspalį plaukuosi, kiek išryškino raudonį ir veide. Rinksim šaltas atspalvis. Nu ką, gerai, aš einu tada maišyti dažus. Ir pradėsim dirbti. Plaukai visų pirma turi būti sveik prižiūrėti. Dabar moteris labai, jiems labai svarbu, kad plaukai atrodytų sveiki. Dabar moteris labai domisi naujienomis, tendencijomis ir tikrai ypač mūsų salone, tai nori madingų dažymų. Tai yra pasitikėjimas savimi ir visus moteris, nu, jis nori keistis, jis nori atrodyti kitokias. Dabar nušviesinom galiukus, pašviesinom tuką. Tai bus mūsų pirmas toks žingsnis, jo, žiūrėkite, jau kviežiaisės šviesesnė. Na ir toliau mes dažysim su jumis šaknis ir dar dažysim galus. Nu ką, keliavom toliau, kirptis. Kaip ir minėjau, jo, mes kirpsim tokią pusę grįžkėmės. Išlengvinsim šitą priekį, nes jau jisai toks gan ilgas ir sunkus. Kaip jau irkite? Labai, labai, labai. Iš tikrųjų labiau net labai, nes aš nesitikėjau. Iš vis tos baimės akis didžiulis ir visai darytau. Pašviesinam, labai švelniai, labai natūraliai atrodo mūsų plaukai. Sveiki. Jiems šiek tiek plausit ir šviesies, kas vėlgi mums irgi naudą. Jo, kas irgi mums irgi naudą, nes kiekvieną kartą plaukų spalvą truputuką keisti. Ir šitas ilgis irgi jums pats geriausias. Nu ką, ir kitai buvo labai malonu su jumis šiandien padirbėti. Ir man tai iš vis be žodžio, iš tikrųjų jūs. Jo, aš tikrai jaučiuosi. Labai, labai. Aš dar daugiau džiaugiuosi, kad jinai liko laiminga. Laiminga rezultato, jai patiko šią dieną. Ir aš linkiu jai kuo didžiausios sėkmės.